Mėla bendruomenė, mūsų valstybė jau virš 1000 metų. Tai viena seniausių valstybių pasaulyje. Tačiau per tą 1000 metų mes net 2 kartus buvom praradę savo valstybę. Virš 120 metų mus buvo okupavusi Rusijos imperija. Tai buvo labai sunki okupacija, nes buvo drausta lietuvių kalba, raštas, uždraustos lietuvių mokyklos. Ir atrodė, kad valstybei jau niekada nenušvis saulė. Tačiau būrys inteligentų vedini Jono Basanavičiaus tikėjo, kad nepriklausomybė gyva, tikėjo, kad galima iškovoti laisvę. Taip gimė 1918 m. vasario 16 nepriklausomybės aktas. Istorija mus moko, kad valstybės laisvė ir nepriklausomybė yra labai trapūs dalykai. Todėl mes turime dėti visas pastangas, kad puoselėtume savo laisvę, kad rūpintume ir gintume savo nepriklausomybę, kad būtume tikri savo valstybės piliečiai ir valstybė jaustų, kad ji turi tos piliečius, kurie ją apgins. Sveikinu visus su Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Linkiu šią dieną dar ir dar kartą prisiminti, kaip svarbi yra mums laisvė ir nepriklausomybė. Kaip svarbu ne tik mylėti savo šalį, bet būti pasiruošus dėl jos kovoti. Kaip svarbu kiekvieną dieną jaustis savo valstybės piliečiu ir demonstruoti tą savo darbais. Su gražia švente jūs visus.